iš dešinio krašto metą jis prieš tai vieną metimą prametęs. Maikas dabar užraitoja. Nepataiko brolis, tačiau Vytenis Lipkevičius pirmasis prie kamuolio, jo antrasis bandymas mesti iš toli taip pat netikslus. Briuskicas gali ir jis štai taip taranuoti varžovų krepšį. Penktasis Maiko taškas ir dabar Balašovas ir meta pro šalį. Nežaidė iki galo jis, numestas kamuolys Briuskicui ir tai yra ketvirtasis. Kaip taiklus tolimas įmetimas šį vakarą. Darišus leidžiasi žemyn, Briuskicas. Leonavičiui jau tik 4 sekundės atakai. Briuskicas iš 3 taškų zonos. Maikas Briuskicas. Galima sakyti, uždaro rungtynės. Maikas šiandien jis tiesiog fenomenalus. 15-asis jo taškas ir 30 naudingumo balų. Kėdainių aukštų jo sąskaita. Briuskicas. Jo metimas iš toli ir 4-as jo pataikytas tolimas metimas iš 5 bandymų. Kecevičius. Briuskicas dar kartą iš toli, na, kiek gali pataikyti Maikas Briuskicas, tiek ir pataikė šį vakarą. Jo 2 tolimi metimai iš eilės, 76-70 ir Darius Dimavičius grėmėsi už galvos, bei prašo minutės per traukėlės. Jeigu netikit, kad mes su broliu dar galime žaisti krepšinį, sekite BetSafe LKL ir viską pamatysite YouTube, Facebook'e, Instagram'e.